Šiandien siūlau pasimokyti džiaugsmingų šventų kalėdų. Artėja kalėdos ir manau, tai ilgai jums netruks 2-3 valandų skirti šiam kūriniui išmokti. Tikrai jums, manau, pakaks. Kaip matote, yra melodija. Ją galima groti atskirai. Matote, yra akordai, jos irgi galima groti. Ritmas 3 ketvirtinių, kaip ir valso, reiškia 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. 3, 1, čia tik tai 1, 2, G, 3, 1, 2, 2 kalėdų, jauksmingų šventų kalėdų, jauksmingų šventų kalėdų ir metų naujų. O galima pabandyti viską sujungti. Turim akordą ir grojom nuo boso iki melodinės natos. Ir paskui grojom parašytus garsus atskirai. Pirštų nepaleidžia. Stengiamės laikyti, keičiam tik tuos pirštus, kurie būtini, kad sugroti melodiją. Su dešinė ranka, kaip matot, groju nuo boso trietuko, kurį matau parašytą, iki vienetuko. Ir braukiu. Tokiu būdu gaunasi bosas, akompanimentiniai garsai ir melodinis garsas. Ir paskui groju likusius garsus. Dabar to F akordas ir dvietukas. Šiuo atveju, kaip matot, man nereikia užgauti nei pirmos, nei antros stygos, už tai aš F akordą galiu negroti pilną barą, bet prispausti tik bosą. Jeigu taip lengviau, irgi groju nuo vienetuko parašyto bosinio garso iki melodinio natos dvietuko. Ir paskutinė melodinė nata užgaunu garsą garsiau. Taip sujungiu šitas du taktus. Dabar akordas D. Vėl braukiu nuo ketvirtos stygos bosinės iki trečios ar natos melodinės. Ir ją užgaunu garsiau. Toliau G akordas ir antra styga laisva. Tai aš prispaudžiu tik bosinius garsus, nespaudžiu nei pirmos, nei antros stygos. Tokiu būdu gavosi pas mane jau pusė melodijos. Akordas, bosas šešta, melodija pirmo laisva, reiškia nieko nekeičiu kairiai rankoj. Užgaunu vienetuką, stengiuos palikti tuos du pirštus, kad jie užpildytų visą erdvę. Ir su mažiuku pristatau trietuko. Jeigu aš pakelsiu pirštus, pradings akompanuojantis garsai ir tuščiau skambės, pavyzdžiui. Bet jeigu bus labai sunku, galite aišku ir taip groti. Toliau akordas AE, reiškia pirmas garsas melodinio antros stygos ir penktas bosas. Vėl F2 tukas, kurį jau turėjom pradžiai.
Dabar pridedu trejetuką su mažiukų pirštu, nes neturiu kito. G su antra laisva. Ir C. Nuo bosų iki pirmos. Tokiu būdu gavau melodiją sujungtą su akordais, bosais ir akompanimentu. Manau, turėsite gerą laiką besimokyti šitą melodiją ir jums nebus labai sunki. Vėlgi pasirinkite savo grojimo lygį. Galite groti tik solo, galite groti solo ir pridėti bosą, taip kaip parašyta. Galite tik akordais arba sujungti viską.